Sveiki, čia aš Vyjevaikis ir šiandien mes vėl žaidžiame žaidimą Gvatanki. Michaelai, man atrodo, jau užteks tau ilsėti ir tingėti. Tačiau mes, man atrodo, šiandien važiuosime pas tą psichologijos mokslo daktarą, tą šarlataną, kuris renka pinigus už tai, kad išklauso žmonių pasakojimų. Eee. Uh, net nežinau. Aš pats net galbūt norėčiau tokį darbą dirbti. Eee. Uh, kur mes važiuosim, čia man atrodo, ir galbūt netgi išsikviesim taksi, neįsivaizduoju. Uh, jo, turbūt taksi išsikviesim. Aš tai iš vis uh, lėpčiau savo, kaip čia pasakyti, pacientams uh, atsigul, tušsimerkt, išsipasakot, pats užsidėčiau ausines, peržiūrėčiau kokį filmą mobiliame arba muzikos paklausyčiau, jo, pataupimčiau pinigus. <gasps> Jo, ir, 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 ir mano pacientai sakytų, o, oh, koks tu baikus pašnekovas, tu taip išklausai ne pertraukiniai manęs, o mano žmona ar ten vyras pertraukinio nuolatos ėda ir ėda dėl konors. <laughs> ok, sveikas taksistė, kaip gyvoji. Aš važiuosiu ten ir ten, kur yra medžių, atspaltas. U, labadien, ačiū, kad pristatai mane čia taip greit. Rimtai, nu jo. Iš savo darbo tokias mašinas nusipirka smulkis. Eikit savo. Daug uždirba, pelningas darbas. Pelningesnis už banko plėšiką turbūt. Sveikas. Seniai matytas. Turbūt nusteba, kad aš dabar be žmonos ir vaikų. Nenoriu keturis kartų daugiau mokėti. Ką, ko aš noriu? Neįsivaizduoju. Uh, ponių, ledų, you know, įvorykščių. Ką? Aš kažko bijau. Noriu būti geras tėvas. Bet to pačiu metu. Noriu kitų dalykų. Prastitučių, alaus, uh, greitų automobilių, susišaudimų. Ką? Kažko neapgalvojau. Fantastika. O je, to kaip man patinka, ta tavo dirbtinai atrodanti barzda. Ką? Aš optimistas? O ne. Kas gali būti blogiau? O ne. Visi mane nori nužudyti. A... Trevoras mane nori suvalgyti. Fantastika. Fai bėgiantai nori, kad aš mirčiau. Uh, ką? Kevinas dar ant mane supykęs. Jo, fantastika. Aš gyvenu tokiu pavojingu gyvenimu. Svarbiausia, kad mano šeima arti manęs. Svarbiausia, kad aš jiems keliu pavojų jų gyvybėms. Ką? O ne. Nerandu pusiausvirus. Supranti, Į iš nieko abstrakčiai skambu kur kas pratingiau. Ok. Aš jam visgi moku pinigus. Man atrodo, kad reikės primti jo patarimą. Nes jeigu neprimčiau, tai visai būtų grinai pinigų išvaistimas. Ką? A, kelios prostitutas. Negreipkite įdėmėsio. Tai Jai, so, like mes jūdami prieki, fantastika. Wow, o, tu taip pratingai šneki. Ką? Is, Michael, Bet aš turiu teisę teisintis. O, kam tau tą nuotrauką? Ką?

Ei! Nebus taip, kad istorim, mano istoriją papasakot. Rimtai, jis nenaudos tikrų vardų. Jis turbūt dabar padarys tai, ko joks psichologas kaip ir daktaras neturi teisės daryti. O, ne, o, ne, palabla, bla, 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 bla. bla, bla. Ah! Rimtai! Mane patrenkia kažkas. O, aš jį pagausiu. Palapalapalapalapalapalap. Suk man tą savo automobilį. O aš dar nemiriau. Gerai, vejame tą mulkį. Oh. Jis turbūt jokauja. Pamečiau. Ne. Nesąmonė. Ok, gali būt, kad išgirsiu apie save per televiziją. Nu ką padarysi. Nu čia ir nesusipratimas. Pasidarė nuotruką. Ne, ne iš karto supratau, ko jis nori ir ką jis planuoja. Nu jo, pasipelnėjai iš manęs. Bet aš kiek suprantu, a, joks daktaras neturi teisės savo paciento istorijos paviešinti kaip advokatas, kokį nors detalį ir taip toliau kažkokia nesąmonė. O jis padarė būtent tai, ko niekas neturi teisės daryti. O tmulkis. Ir jis jau papasako šiokią tokią dalį istorijos. Nežinau, tai televizijai kažkam tokio. Gerai, kur mes čia atvažiavam? Į drabužių parduotuvę. Nustabu. Nes jam niekas net nebūtų pažadėjęs laidos, jeigu jisai... Palak, ką mums reikia dabar daryti? Jeigu jis nieko nebūtų papasakojęs. Gerai. A, mums reikia kažkokį toksydą užsidėti. A, ką mes čia dar turim? U, laba diena, gražus kostiumai. Visai pleksiut norėčiau, bet gerai. Būsim užsidėti toksydą. Ką mes čia pasipašėm? O, aš dabar vyras juodais drabužiais, galiu medžioti ateivis. O, o, labas! Ką, sūnau? Rimtai, mes važiuosim limuzinu, kokią velnę? O... Kur mes važiuojam ir kodėl? Ką mes švenčiam? O, rimtai, mano staras sūnus išlindo per liuką. Tu dar nežinau, neteksi galvos, pravažiavus kokį žemiau nuleistą stulpą. Tu ką, būsi narkašius, susimausi gyvenime, o pato parduosi savo istoriją, virsi prodisoriu. Primtai jis jau visą planą turi savo gyvenimo, susidėliojęs į vietas. Jei... Ok, tai bent jau nėra vaikas be tikslo. Jis jau planuoja sužlugti, bet jis bent jau turi planą. Juhu. Jo, gal tu sės, kol kas nors tavo galvos nenutraukė. Jei mus pakvietė kažkas ir mes net ne pergalinį įėjimą kaip nors ten įsibrausim. O, tai mes dabar švesim savo filmo premjerą? <laughs> okay. Tevinas. Ko jis dabar nori? Sveikas. Jo, molė, patikalta, aš nekaltas. Lėpimam, prilėtin, tu galėjai paskambinti ir jai pasakyti, prilėtin. Ta višta, kuri nunešė, susprogdino, sulamdė keletą mentų automobilių. Valstybės, nuosavybės. Jo, tu manęs negazinė. Ir šito filmo premjera įvyks. Ką? Jis pasigirdo kažkoks piktas, nežinau. Sako. Supratau, pamiršti ir atleisti. Bet labai upiuktų balsų tai pasakė, tai nežinau, kas mūsų laukia. Gal susiimušiu su juo, nežinau. Antrų donų kilimo. Būsim krūvini, šiek tiek suplėšėsim kostiumus. Nematau jo. Ok. Mes per rūdoną kilimą einam. Fantastika. Apie grinskrįną šnekam. Ir rimtai. Aik iš ekrano. Tik man pašnekėt maždaug. Ir <laughs> rimtai, šitą mulkį dar nesugijo veidas. Po to, kai mes keletą auskarų jam įvėrėm. Jei, salamono kaip gyvoji. Nežvaigždės. Vėl. Tu vėl, aš pirmą kartą. Vau. Aš tik nesuprantu, kaip galėjo režisierius... Producerį padaryti producerį, jeigu šiaip iš tikrųjų viskas turėtų būti atvirkščiai. Ka? Kas ten dabar? Kažkoks siurakis, kuris atrodo kaip merga su priklijuota barzda. Iš krypelės? Remtai. Šitą mulkį su įvertaisiaus karais pasiūlė parduot filmą nusipilmuoti. O oh, wow, va čia tai tikrai aktorius iš veidą gali pažinti. Šukuosenas. Kas? Rimtai. Jis vaidino kažkokią vešką, kuri turėjo suvalgyti savo vaiką. Nu jo, čia tai geras. Pabėgo išsigandęs manęs. <laughs> Šakis. Mulkis tas laslo. Ką? Ei, yeah, užsičiaup, molkėtų. Rimtai. Devino net nelabai atpažinau iš tuokinių. Ką? Super. Pasidarom nuotrauką. Aš maniau, kad mes susimušim. Ką? Ką? Iš kur jisai tokius dalykus žino? Nesupratau. Devinai, aš turiu atsakymų. Pala. Kas atsitiko mano žmonai, dukrai, nežinau. Šeimai. Sunus tai čia. Jis jau kažkur prie kažko nagus, man atrodo, prikišo. Neįsivaizduoju, kas įvyko. Grįžtam namo. Nu, kaip čia pasakė, jis nieko nepasakė. Aš... Tarp įlučių tai supratau. Ne, aš nieko nenužudžiau. Jo, aš nieko nedaryčiau, kas jūs įveltų į bėdą, sukeltų jums pavojų. Išskyrus visus tos dalykus, kuriuos visą gyvenimą dariau. Gerai. Man šitas automobilis patinka. Rimtai, jau keletas kariai vyėjo į namus. O, velnias. O, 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 wow, laba diena. Radau kažkokių mulkių susigrūmusi su mano. Nesupratau, iš mano. Gerai, saldžiaus aptutę, nu, pamanėsiu. <laughs> Aptaškiu savo dukra krauju. Svetimo krauju. Rimtai, iš čia pabūkit. Ką, babus viskas gerai? Nepergyvenk, komandą. Jeigu pradėsiu mirti, tada nustosiu. Nes nėra reikalo tęsti mirti, kai pradėjai mirti. Uh, net neįsivaizduoju, ką aš čia pasakiau. <laughs> uh, gerai. Uh, rimtai. O, uh, ateina hebrytė. Kas dar nori? Pulkosi kakta. Sveikas. Daugiau nematau niekur aplinkui. Ai, uh, jau matau. Uh, sveikučiai, prisijungiat prie vakarėlio, ne? Opa, rimtai tu net nežinai, kur aš. O ne, kaip tu įdomi čia. Vengi mano kulkų. O, oh, oh, labas. Uh, daugiau niekur aplinkui nieko nematau. O, oh, sveikas. Tau tikrai reikės taip pasitikrinti pas daktarą. Jūsų čia tiek atsiai daug. Nežinau, aš toksai žymus, tokia žvaigždė, tiek fanų pasirodė. Oh, Ei, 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 ei. Taip. Na, kas sekantis nori prarasti nekalybę... E, gyvybę. Kiek jūsų daug? Rimtai. Jūsų tiek daug, aš tik vienas ir aš jūsų visą armiją ką tik išgulčiau. Daugiau bus. Ai, ne, palau, man reikia grįžti namo. Man atrodo, aš pasiliksiu visus tuos automobilius. Vien dėl to, kad Galiu. EI, ką? Rimtai. O, oh, Mulkitu, ką tu čia darai, besivaliodamas ant žemės? Tai tikrai nebuvo labai vyriška. O, ah, uh -huh. ką? Uh, jo, visi dingo. O, oh, ką? O, šlikštynė. Jo, viskas bus gerai. Ką? Niekas nebus gerai. U, uh, laba diena. Palo. Kažkoksantekininkas su Night Veginu. O, uh, padeda man. Nesupratau. Tibegina į palačią mano sunus. Jis daro. Jis mane tibegina. Ką? Tu turbūt jąkauji. Jo, jo. Bet jis gyvas, jis tik besąmonės. Gal. Kas toliau? O taip, auksas nuostabu. Nu jo. Tie so mulkiai apsilankė mano namuose. Sukėlė mano šeimai pavojų. Aš toks sineršės. Ką? Jo, man atrodo aš kažkam atkeršysiu. Ko mes šiandien išmokom? Spėjai, kad nieko. Bet šakas, aš praktiškai vieną susitvarkau su visa tų atsit labai treniruotų ex-militariai žmonių armija. Komanda. Kaip čia gražu, rimtai čia prilyjo šiek tiek. Tepšlep, tepšlep. Gerai, tik ką, ačiū visiems uždėmesi, turbūt pasimatysim sekantį kartą, linkiu visiems sėkmės, o iki pasimatymo ir ate.